Gegužės 5 dieną Kačerginėje Nemuno žiede SMS Credit Baltic Racing Team lenktynininkų komanda kartu su paramos programa Geri darbai organizavo šventę socialiai remtiniems vaikučiams. Labai smagu, kai yra krūva bendramirinčių, kas savo ten minimaliais indėliais gali tokią šventę padaryti. Nes, ta prasme, vaikam, tai va, pažiūrėkit, čipsenos, visi patenkinti, ten visi šokinėja, su ralio mašinai, su sportininkai susipažinti viską, tai visai kitokį gyvenimą pamato. Smagu tikrai. Jūs tame kuo įsimaišęs į tą sportininkų gyvenimą? Į sportininkų, tai mes remiam šitą ralio komandą. O kaip susiję su vaikais, tai turim projektą Geri darbai, tai įmonė kas mėnesį organizuoja po vieną tokį renginį, visą laiką skiriam kažkokią organizaciją ir taip gavosi, kad šį mėnesį vaikam ta buvo paskirta parama ir tiesiog sujungiam abi savo sritis, ralį ir vaikus, tai gavosi puikus dernys. Norim pasidalinti savo užsiemimu. Savo svajonėm, ko vaikystai mes svajojom, tai va, tai dabar jiem rodom viską, labai patenkinti vaikai. Tai. Iš ko matyt, kad vaikai patenkinti? Nu tai šypsenų iš kart matosi, kad jau čia išsirinko, kurie automobiliai geriausi, kur labiausiai patinka. Kartingų trasoje lenktynės vyksta jau. Praleisti laiką, supažindinti su sportininkais, parodyti automobilius, kas tai yra automobilių sportas, supažindinti saugumas ir taip toliau. Ir kad vaikai suprastų, gal gyvenime pasirinks tą kelią ir kad lygiuotis gal turėtų į lenktynininkus. Taip, tai čia yra, dalyvauja 3 vaikų dienos centrai. Vaikai ne tik susipažino su lenktynininkais, bet galėjo pralėkti su kartingais bei sportiniais automobiliais. Žinokit, tikrai, baisoka buvo, bet vertė. Vairuotojas superinius tikrai. Neįsivaizduoju, kaip taip sugebėt vairuoti. Super, faini labai. Tu važiavai su kartingais, patiko? Jo, labai. O dabar nebijai važiuoti su mašina? Ne, visai dabar įsidrasinau. Kas buvo baisaus? Kai pradėjo prie pat važiuoti ir tada ant staigio labai sustabdė. Ką darėjai? Buvo tai labai šietrau, kad širdis iššoks. O su kartingais važiavai? Ne, dar. Jūs ir iki kartingų? Einam? Kaip kelionė? Gerai. Taip geriau kaip ar vienai? Gal truputį vienai. Ne, bet turiu, atsiprašau, turiu pagalbininkų. Berniukai man padeda vairas. Nu, kartais ne į tą pusę, bet vis tiek padeda. Kuo skiriasi važiavimas su suaugusiu ir vaiku? Vaikas sako, daug. Arba galvą pakelia, nes nemato kelio ir tyli, nes kalbini ir dantis sukandęs taip pasako ir viskas. O saugia, akis augusių pučiasi. O pačiam kas, nebaisu vaiką vežti? Nevažiuojame svaržybų tempu. Važiuojam tiek, kad matom šalia, kiek jausmų, kad užtektų adrenalino ir viskas. Čia 76%. Vaikų dienos centrų auklėtojos bei šventės organizatoriai džiaugiasi matydami laimingus vaikus ir tikisi, kad ateityje dar susitiks. Būtent šitą akciją inicijavom dėl to, kad 3 vaikam padovanoti galimybę vieną dieną praleisti vaikų dienos stovyklai. Tai vadinasi, kad 3 pas mus patys šauniausi ir patys mažiausi, tai yra kažkur 6 metų arba 7, nugalės vieną dieną, per kurią mokysis anglų kalbos ir keliaus į zoologijos sodą. Tai va, nes su zoologijos sodu mes irgi turim socialinę akciją, tiesiog padėsim gyvūnam. Tai čia toksai gausis toksai bendras apjungiantis projektas. O šiaip tai aš labai džiaugiuosi, kad apskritai tokia galimybė teko tiem vaikam ir mum patiem, nes ir mum patiem labai smagu buvo važiuoti. Tai vat. Kaip atrinksi tuos vaikučius? Aš taip įsivaizduoju, kad patys vairuotojai turėtų pasakyti, kurie buvo patys drąsiausi. Žodžiu, pagal drąsą. Pagal drąsą, kad pats mažiausias ir pats drąsiausias, va tokia smagi nominacija, nes jie dažnai tokį lieka, galbūt, nemanau, kad jie yra drąsus šiaip. Ta prasme, vat, jie galbūt ir patys nepasisakytų ir visa kita, ir aš manau, kad ir kai va, dabar mes dar apdovanosim ir turėsim tam tikrus klausim, ten duosim jiem prizus, aš turiu tokią nuojautą, kad jie gali irgi nutilėti. Tai vat, norim, kad visi gautų tuos apdovanojimus ir visiems būtų gerai šiandien. Parašė laišką, kad yra tokia galimybė sudalyvauti, tai iš karto pasitarėm su vaikais, ar nori, tai jo, norim.
Tai va, tai. Kiek vaikučių susirinko? Mūsų 15 yra. Bet iš viso centre pas mus yra 25. Tai ne visus turėjom galimybę atsivežti, bet tikimės, kad dar gal kažkada kiti galės atvažiuoti. Koks amžiaus vaikų čia susirinkęs? Jauniausia yra pirmokė, o vyriausia yra devintokė, lyg tai sakyčiau gal. Ir jos labai nori ir kartingais, ir mašinom. Taip, dabar irgi jau pravažiavo, kurios su šito mašinom, tai kuo daraisi prie kartingų, tai nori, sakai, tai nori. Tai dabar auginsit gerus šturmanus ir lenktynininkus? Ar auginsim, ar auksit šturmanais ir lenktynininkais? Gal? Kažkada lenktynininkai. Gal, visai norėčiau. Vaikučiai bei lenktynininkai buvo dėkingi šventės rėmėjams. Atvažiuosiu, atvažiuosiu.